Pasakomis ir legendomis apipinta Neringa savo gimtadienį švenčia rudenį. Prieš 57 metus, lapkričio 15-ąją, keturios Kuršių Nerijos gyvenvietės, Juodkrantė, Preila, Pervalka bei Nida, buvo apjungtos ir įkurtas Neringos miestas. Nuo tada vieno jauniausių Lietuvos miestų gyventojai tą dieną pasitinka itin džiaugsmingai. Labai džiaugiamės, kad šventė yra ne vasara, o lapkritį, nes mes esam čia visus metus, o šiaip visi renginiai vyksta tarp birželio ir rugpjūčio. Tai mums visada labai smagu, kai kažkas dar vyksta ir ne tik tai tuo vasaros metu. Kiekvienais metais, man atrodo, ne tik aš viena, bet visi čia gyvenantys žmonės laukia tos šventės. Čia reikia atvažiuoti, pabūti ir suprasti, kuo skiriasi mūsų gimtadieniai nuo kitų miestų. Mes iš tikrųjų labai laukiam visą laiką Neringos gimtadienio, nes turbūt mums pati didžiausia šventė, kada galim ir patys truputėlį atsipalaiduoti. Bendruomeniškumas ir svetingumas – ryškiausi Neringos gimtadienio renginių akcentai. Kiekvienas šventinėmis dienomis užsukęs į Neringą pasijus kaip svečiuose pas geriausius draugus. Gimtadienio šventei ruošiamasi atsakingai, tad norintiems išvysti ir išgirsti viską, tenka skubėti. Parodos, lauko ekspozicijos, koncertai, vaišės, šokiai, klajonės po istorijas ir legendas – visa tai sudaro iniciatyvą Kitokia Neringa. Dovana miestui – nauji eksponatai, kuriuos Neringos muziejams padeda įsigyti miesto savivaldybė. Tai šiemet mes labai didžiuojamės, kadangi galime pristatyti indus, kurie priklausė 20 amžiaus pradžioje Hermano Blodės viešbučiu. Nidos meno kolonija miesto šventės proga pristatė savivaldybės meno stipendiją pelniusio menininko Norbertu Kai projektą. Pačioje Nidos meno kolonijoje yra fotografijos ir video paroda, kuri sukasi apie Neringos architektūrą modernistinę. Tai yra tą sovietinį modernizmą, kuris dabar negauna pakankamai dėmesio. Savo svečiam paruošėm šiandien virėm tokią kuršišką žuvienę. Iškepėm šiandieną kibinus, netradicinius mūsų kraštui. Kasmetinė gimtadienio tradicija tapęs Kuršių kiemas apjungia visus Neringos bendruomenės narius, garsėja vaišių gausa, aktyviomis veiklomis ir bendravimu. Neringiškiai didžiuojasi, kad gyvena Neringoje ir ją saugo. Tai galima pajusti ir miesto šventės metu. Kadangi mes patys labai mylime šį miestą ir linkime visiems čia atvykstantiems mylėti šitą kraštą, na, vietos bendruomeniai ir miesto valdžiai norime palinkėti puoselėti šitą kraštą, gerbti šio krašto istoriją, gerbti kultūros paveldą. Kadangi esu kultūrininkas, esu tapytojas, tai aš tik palinkėti norėčiau daugiau dailės, daugiau meno, daugiau kultūros, daugiau tų mūzų įsileisti. Svečiam tai norėčiau palinkėti, kad ir ne vasarą pas mus atvažiuotų, kad ir pas mus ir rudenį, ir žiemą, ir pavasarį yra labai gražu ir mes visų visą laiką labai laukiam. Neringiškiam palinkėčiau, kad ir toliau visi būtume tokia didelė graži bendruomenė, kuri auktų, didėtų. Be galo džiugu, jog Neringa klesti, gyvena ir džiaugiasi, jai 57. Tad linkime sulaukti dar 570 mažiausiai ir gyventi taip pat laimingai, džiaugsmingai ir nuostabiau. O tau ugnelį užtvirdys mūsų su noru. Visą lapkričio mėnesį vykstantis Neringos miesto gimtadienis įžanga į kalėdinių renginių ciklą, kuris išsiskirs savo puikia nuotaika sukuriama čia gyvenančių žmonių ir nepaprasto grožio gamtos. Neringa – legenda, kuri įkvepia.